O tai su kuria ranka dabar dirbė? Su abiem galiu tatuiruoti iš tikrųjų. Rimtai? Tu bet piesas, kad Bandęs. Esi bandęs su dėmažėlė? Pasiėmi tatuiruoti, žinai, ten varai, ten kokią nugarą darai, ar kokį papą ten tatuiruoji ir būna, neina užkišti, ne? Tai pasiėmi kitą ranką, visiems iš tikrųjų rekomenduoju. Nėra sudėtinga, reikia tik biškį pasibandyti tokiuose vietose, kur nekritiškai. Galim šiandien to padaryti tatuiruotę. Aš turiu biškį pasieksperimentuoti čia vieną. Kairė ranka, ne? Kaip atrodė jūsų gastrolės? Ar jūs buvote rockstarai, ar jūs ten nuo to... Tais laikais gerai, iš tikrųjų labai nusimylėtas mergaitės. Sveiki, mėly žiūrovai. Taigi šiandien mes filmuojame Anglijoje, Inked Muz tatuiruočių studijoje. Tai labai ačiū Gabrieliui ir Donatui, kad mus priėmė į šitą labai jaukią studiją, kuri randasi Milton Keyne, Anglijoje. Norintis atvykti pasidaryti tatuiruotę, mielai prašom į Inked Muz. Taigi šiandien svečiuose turime hiperrealistinių spalvotų tatuiruočių meistrą, aukštos klasės, aukščiausios prabos. Išlaižo darbus, neįtikėtini darbai, atrodo kaip fotografijos, kaip nuotraukos, neįtikėtinai Jurgį Mikalauską ir mano kolega Donatą Lasę. Taip pat mano kolega Žydrūną Vainauską. Taigi, labas Jurgi, pradėsim nuo standartinio klausimo, kurio klausim visų meistrų ir visų mūsų svečių, kurie atėjo pas mus ant šios kėdės. Tai kaip tu atėjai į tatuiravimą, koks tai kelias buvo? Čia buvo prieš 15 metų, tada nusprendžiau, kad būsiu. Nes iš tikrųjų į Angliją atvažiavau tapyti. Aš kaip ir tapytojas esu, galvojau, čia prasimušiu geresni pinigai, bet niekam čia nerūpi tie paveikslai. Reikėjo keisti profesiją. Matau, kad kas antras su tatuiruotėm vaikšto. Sakau, reikia pabandyti. Voila. Apie tapymą užsiminį. Aš mačiau tavo paskutinį, nežinau, tai buvo tavo paskutinis darbas, bet paskutinį, kurį aš sekiau ir stebėjau, tai buvo ta moteris su balta skraistė tokia, kur kojas, tik tai ten užpakaliukas, kojas. Jo, tai kiek valandų toks, mes jį kelsim, parodysim žiūrovam irgi, tai paprašysim, kad atsiųstum tą paveikslą. Kiek valandų tas darbas truko, kiek įdėjai į darbą? Kad aš atsiminčiau, neužtrunka jie labai ilgai, aš ten skirsiu kokias 3 valandas į dieną, tai sakykime, kokias 5 dienas užtrukau. Nu, tai iki 20 valandų. Iki 20 valandų, jo. Čia tik tiek užtruko? O tu akrilo ar aliejų? Ne, aliejiniai. Aliejiniais. Niekad nebandžiau iš tikrųjų akrilo, reiks pabandyti, kad vis 10 metų viską, kad reikia pabandyti. Aliejus, matai, dėdė mano buvo dailininkas, tėvas kažkada buvo pas jį nuvedęs, apžiūrėti, man nuo to momento įstrigo ir man tiesiog tik aliejus man buvo prioritetas, daugiau aš nieko nesupratau ir taip va išsivystė šitas visas reikalas. O tu menus baigęs? Ne, nepriėmė manęs į Čiurlionkę, sakė, eik iš čia, tu neturi talento. Rimtai? Blemba, bet va taip ir būna. Iš tikrųjų esu labai dėkingas, ačiū visiems, kad mane išspyrėt, nes buvo labai geras spyris į subinę, žinai, pasitempti. Man iš tikrųjų dar geriau gavosi, nes būčiau ten įstojęs, tai būčiau nusinarkašinęs, kur nors, nežinai, kaip. O dabar, nori. Prie katedros paveiksliukus mažus piešti, garantuoju. Už 10 eurų pardavinėjai. Gerai, o tai kaip atrodė tas tapybos savamokslio kelias? Kaip tai atrodo? Ar tu valdai knygas, ar tu studijavai anatomiją žmogaus? Nes internetas dar čia irgi nelabai. Ne, nebuvo nei interneto, nei kompiuterio, aš nieko neturėjau. Lėtai ir sunkiai ir skausmingai. Ką gaudavau, žinai, kažkokių knygučių, ten pasižiūrėdavau paveiksliukų, kaip ten kas vyksta. Ja, tokių tutorialų nebūtum pagalvojęs, žinai. Porą kartų pas tą dėdę buvau nuvažiavęs. Pasižiūrėti, kaip jis ten tapo. O taip viską pats. Pasiėmi knygą ir bandai nukopijuoti tą patį paveikslą. Tai va, pirmas toks kopijavimo vadovėlis man buvo Boris Valedžo. Toksai vadinamas, jisai labai gražiai kūnus tapydavo. Tokių ypač kultūristų, žinai, su visam formom, šešėliais. Jisai labai daug davė to supratimo apie šviesą ir šešėlius ir visas tas niuansų. Nes nuo raumens labai gerai matosi, kaip krenta šešėlis, tu kultūristų viską ir po to automatiškai tu jau perini ant natūralesnių kūnų. Taip. Ja, iš karto ėmiau tokį sunkiausią, žinai. Ten lengva nupiešti kažką be nieko, bet va, kai su raumenim, tai
Buvo yra reikalų. Jo, O šitą nevažinėdavai kokie ant seminarus ir privačiai nesimokė pas kažką piešimo, pavyzdžiui, tapybos. Ne, pas mus pinigų nelabai buvo, tais laikais net nebūčiau pagalvojęs, žinai, kažkaip prašyti finansų kažkur važiuoti. Bet o vėliau iš vis niekada nedarysiu. Ne, vat kažkaip vat, įsivažiavau pats vat, kažką daryti ir taip vat, vis. Buvo toks noras, vat, gerai, pats suprasiu, kažkaip pats pabandysiu. Ja, toks, tas jausmas geras, žinai, kaip pats išsiaiškini, kaip daryti. O dabar grįžtant prie tatuiravimo. Tai gerai, pasidarai savo pirmą mašinėlę. Ir ant ko tu pradėjai daryti? Ant anglų vietinių? Ne, čia Lietuvoje dar buvo. Čia dar Lietuvoje? Jo, dar pats anglų durnelį. Jo, reikia penktadienį žinai 50 eurų. Dar litais buvo litas, jo. Eini ką nors su badai ir eini savo į kino teatrą. Jo, visas kiemas kentėjo. Visi jo. O iš kur tu kilęs? Vilnių. Vilnietis. Vilnietis. Ir taip, ir kaip sekėsi tau? Gerai, turėjau klientų, nesiskundžiau, net tais laikais. Iš karto kažkaip pavyko man daryti. Vieną adatą dar prisimenu darydavau. Tribals, tokius storus, žinai. Dažai eidavo iš tušinukų, iš gėlinų tušinukų, prisipirkdavai, žinai. O kepsiukus ką naudodavai? Geras klausimas, neatsimenu. Mes arba laus kamštelį, arba nuo tablečių. Va, ir tablečių būdavo, jo, teisingai būdavo. Ne, aš iš folijos raitydavau. Tu iš karto ėjai ant higienos supratimo. Jo, iš karto darydavau su pirštiniu. Viskas kaip turi būti. Ja. Nebuvo juodi pirštai. Nes mes čia sudavėm. Kažkas darai iki čia pirštai juodi valo. Ne, tada buvo supratimas, kad taip daryti negalima. Ja. Žiaurus laikai iš tikrųjų kaip prisimenu. Ir kiek laiko truko iki kol gavai savo pirmąją originalią tatuiruočių mašinėlę? Anglijai, va čia atvažiavau į Angliją prieš 15 metų, užsidirbau pirmą algą ten fabrike su kaliošais 4 rytą, žinai. Užsidirbau algą ir sakiau, eisiu į eBay, užsiregistruosiu ir nusipirksiu setą. Tada buvo tas toks pigus, toks 30 svarų setukas, kur ten tos... Su lagaminukas, ne? Jo, lagaminukas tas toks sidabrinis, ten 3 buteliukai dažų, kelios adatos, 2 mašinėlės, man atrodo, buvo koilinės, tokios, kur baisiai rėkia. Ir dar su viskiais drakonais ir kažkas kitaip. Kepsi buvo su drakonais. O džiaugsmo buvo, Jėzus Marijus. Bet tu čia visai taip netrumpai darei, palyginus, jeigu tu sakai 16 metų pasidarei tą mašinėlę. Aš to momentu tų neskaitau, žinai, ten toks samadėlis. Ne, jo, bet tai vis tiek čia jau sėkla buvo pasėta. Nu jo, sakykim, tai. Jo, tai tada nuo 16 kažkaip gaunasi. Jeigu nuo 16, nes jo, aš nuo 14 irgi. Mane, panašiai. Pats. Jo. Ir gerai, tai nusipirkai tą savo tatuiruočių mašinėlę jau originalią ir kaip toliau viskas vyko? Ar tu važinėdavai į namus, ar pas tave atvažiuodavai, ar tu savo kambariuką buvai įsirengęs kažkokią? Ten, Amas, nežinai, daug žmonių, visi viens per kitą eina ir pradėjau daryti kambariukę pas savo. Turėjau tokią atskirą kambariuką, ten pasidariau studiją gražią, žinai, baltas sienas ir ten pradėjau reklamuoti Amas, žinai, per visus. Vienas ateina pašneka, kitam pasako ir taip viens per kitą susirinko. Labai greitai iš tikrųjų susirinko, per kelis mėnesius aš jau normaliai jau galėjau užsidirbti, net nedirbdavęs kitą darbą. Ir vieną dieną atėjo žinutė tokia. Sako, mes žinom, kad tu darai tatuiruotes, ateik į studiją pašnekėti. Ir aš galvoju, pėsdabas, prigavo, namie dirbu. Nu, kaip ir nelegalu Anglijai. Čia Piterį tam pat. Jo, Piterį, nu ir kas. Pasitempiau, žinai, pasiruošiau blogiausiai ir nuėjau į tą studiją pasišnekėti. O ten mane atvirom rankom sako, bičias, tu gerai darai, blemba, tik pas mus dirbti. Aš galvoju, fuck, nice. Geras, nu, sakau, gerai. Ir va taip prasidėjo ta tokia. Oficiali karjera. Oficiali karjera. Ir kiek laiko tu dirbai studijoje pirmoji? Ar iškart savo atidariniai po tos? Ne, pas juos padirbau porą metų. Nu, jau čia jau toks patirčiai įgauti tikrai geras. Labai gera patirtis buvo, viską pamatyti, kaip iš tikrųjų viskas daroma. Kaip iš tikrųjų reikia daryti. Jo, kaip iš tikrųjų reikia daryti. Jo, nemažai išmokau. Jo, ir atėjo toks momentas, kad jau ne jie man vesdavo klientus, o aš jiem vesdavau, nes tiek daug prisirinkdavau ir sakau, nu, sorry, hebra, reikia kažką daryti, tai savo atsidaryti. Jo, taip nusprendžiau savo atsidaryti. Žmonai darbinau. 15 atsidarėjai? Jo, 15. Tai mes būdų tais pačiais, ne? Tais pačiais, jo. Dar prisimenu, susirašinėjom, klausai, kas accountantą ten žino. Jo, darėm, dėl tada. Geras. O kada supratai,
kad tu jau nori eiti prie spalvotų tatuiruočių, nes tikrai ne iš karto jas pradėjai daryti. Nemažai Black and Grey dar tavo. Spalva man buvo kažkoks baisumas, nes aš turėjau tokių pigių puteliukų, žinai, kur įvedi ir nieko ten nelieka, ten tą žalį išvalgydavo, ten tą odą, galvoju, Jėzau, nesame, kaip čia galima tas spalvotas daryti. Bet po biškį, vis bandžiau. Tada YouTube atsiradau, kažką pasižiūrėdavau. Informacijos šiek tiek daugiau. Šiaip netai prisikėpiau drąsos padaryti pirmą portretą ir gavosi, liko. Ir veidas viskas liko spalvas, ir galvoju, viskas gerai, reiškia, galima daryti. Ir nuo to laiko, prieš kokius 8 metus gal. Čia prieš 8 metus jau tą pirmą portrečiuką įsikėlė. Ir kada jau baigėjai visiškai daryti Black and Grey? Ar dabar dar darai? Kartais padarau, jeigu kažkokia įdomi idėja, žinai, arba portretas tai visada įma, žinai, Black and Grey, spalvota, nesvarbu, bet minimaliai bandau daryti. Nebent kokį pasiemi šeštadienį, jau žinai, kad pavargęs bus, tai pasiemi Black and Grey, ten su viena akim ten atkeli. Bet tu dabar darai opeikais ar... Bandžiau ir opeikas, visai patiko, bet kažkaip maloniau normaliai. Šešėliuoti. Jo, standartinį būdą. Žinai, atkalės jau, viskas easy peasy. Bet manau, iš tikrųjų daug pabandysiu ir tų opeikų, nes labai įdomių variantų gali prigalvoti, žinai, backgroundai ten kokį spalvotą pasidaryti. Daug įdomiau atrodo negu Black and Grey. Ir sugyja fainiau, iš tikrųjų. O su spalvotam tatuiruotėm, kaip dažnai perkaldavai odą, kol supratai, kiek reikia? Nes, pavyzdžiui, pas tave tie spalvoti darbai, ten ilgas procesas yra ir turi tikrai nemažai įveistą spalvą į odą ir tos odos yra visiškai skirtingas. Tai kiek kartų teko perkalt odą, kad jį... Tarsi, kol aš supratau, kiek teisingai įsivedinėta spalva. Neseniai, iš tikrųjų, gal prieš kokius 3-4 metus man daėjo, kiek reikia ant jos žaist, kad nesuės, nes būdavo daug tokių, kur ateina kitą mėnesį ir čia buvo biškis. Šviežiai, aфиген atrodo, užgyja išbirėjo. Pareina, suvalgyta tokia. Atrodo, viskas gerai, žinai, darai, bet pasirodo per daug. Tai sakyčiau, prieš keletą metų daėjo, kiek tas limitas yra. Ja, nes man yra tekę padaryti keletą spalvotų darbų ir nublemba, taip atrodo baisu toks, kad perkal gali, nes aš šiaip toks gan greitas, žinai, ir aš paimu ilgesnį adatą, suskutį iš pirmo, kad nereikėtų, nes ilgesnį adatą keletą kartų, jeigu eisi per tą pačią vietą, taigi ten iš karto. Tai o su spalva jau ten, blemba, reikia labai žaisti. O ypač jeigu dar žaistas, realiai tai kaip tapyba, realiai. Ir ta prasme, blendinti dar kiekvieną, žinai, tai ten per tą pačią vietą eini daug kartų, žinai, kad nesudrausi. Labai svarbu mašinėlę savo pažinti. Jeigu ten su nauja varai, tai tu ten ir profas vis tiek sudirbsi porą kol įprapasi mašinėlės. Reikia labai suprasti savo mašinėlę. O su kuo dabar dirbi? Su Kobra. Su Kobra dabar, ne? Žinok, iš karto. Buvo ten pas mane dramos istorija, prieš kokius 3 metus aš nusipirkau ją, atsisiunčiau, viskas ten faina, žinai, ir aš galvoju, būsiu krūtas, darysiu. Ir suėdžiau odą, konkrečiai suvalgiau kliento odą, o atrodė viskas faina, žinai, ir galvoju, bullshit, žinai, išmėsiu, pardaviau kolegai visai papigiai, dabar labai gailiuosi, o tas žvengia iki šiol. Tai pardaviau, sakiau, never ever again. Ir su Stigma tu dirbai, ne? Ir su Stigma jau pradėjau dirbti po to Lithuania Anarins, irgi žiauriai gera mašinėlė. Ir kažkaip vis tiek man kirbėjo ta mintis, kad, ne iki galo šią išbandžiau. Žinai, ir vis matydavau konvencijose, visą hebrą, žinai, rimtesnį irgi su ją dirba, galvoju, ar aš durnas, ar dar mašinėlė negerai, reikia išsiaiškinti. Tai nusipirkau antrą kartą ir voilà, po savaitės susitvarkėm, susipažinom su mašinėlė. Ir puiku. Dar porą uždrauštų odų ir viskas. Jo, iš tikrųjų, supratau, kaip su ją dirbti, žinai, ir voilà, žinai, niekai nekeičiau dabar. Labai gera mašinėlė, labai patenkintas, nesuėda odas visai, gali ten baryti kiek nori. Tokia kaip cheat code, žinai, už tave pusę darbo daro. Labai gerai, kad galiu įsijausti į darbą, ką daryti. Nereikia panintis. Jo, nereikia panintis, ar ten giliai, ar negiliai, žinai. Blemma, beveik pardavai. Jo, kaip su pieštuku varyčiau. Geras daiktas. Visiems rekomenduoju pabandyti. Va. Tai
Tai gerai, dar prie tų spalvų ir gyjimo proceso, pavyzdžiui, Anglijai, čia tikrai man yra tekę, aš pats dirbu porą metų Anglijai ir tikrai žinau, kad yra žmonių, nežinau, Anglija jautresnė ant tų alergijų, daugiau turi visokių, tai penicilinas. Ir raudonoji spalvoje penicilino yra sudėti ir kai ten būtent raudonos spalvos būna išgyja, labai išlykščiai, ten pusę metų gyja, gumbais išauga. Tu žinai apie ką? Buvo teko tokių turėti? Ne, nie karto neteko, man daugiau buvo teko problemų turėti su juodam spalvom. Ne? Jo, kai sako, hebra, po pusės metų einant saulės ir išberia ten spogiukai, sako, niešti. Jo, pas mane buvo irgi. Jo, bet čia natūralus. Čia natūralus, dabar visiems sudikunis vadovai. Jo, su raudona, ne, čia dažniausiai hebra perdirba ją ant tiek, kad, žinai, suvaro odą ir dėl to komplikacijos vyksta. Arba kažkokie labai lėvi dažai, kurie tu jau žinosi, pats klientas žinos, kad jis turės problemų su raudona, nes jis šiaip bus viskam alergiškas. Jo, čia nėra taip, kad pisti. Pirštiniam bus lateksui. Jo, lateksui viskam, žinai, maistui kažkam rieštam. Jo, nėra taip, kad tik tai raudonai tu gali būti alergiškas. Ne, tai jau būsi kažkam kitam. Jo. Gerai, tai ir kada jau atėjo tas momentas, kada pradėjo supplieriai atkreipinėti tave dėmesį, kad pasponsorintų kažką, ar kada pradėjo kreiptis, siūlytis? Kaip atėjo pirmas sponsoris? Kas mane pirmas sponsorino? Easy Cartridges. Easy Cartridges. Jo, tėvą pradėjo sponsorinti prieš kokį 10 metų gal. Jo, po to Stigma atėjo, po tavo Quantumas atėjo, su jais labai ilgai iš tikrųjų, kokį 9-8 metai. Nu. Jo, greit iš tikrųjų, vat pradedi postinti visur, toks biznio reikalas, žinai, kas ant bangos, tą ir griebė. Ja. Buvau tada ant bangos ir griebė visi, kas netingėjo. Fain iš tikrųjų. O ką reiškia tada ant bangos, o ką dabar? Nu, leidžiasi saulė ar ką tu čia? Ne, aš nežinau, kaip čia. Subanglintė. Gal daugiau išrankesnis pasidariau, žinai, neįmau visų tų klientų, tai ir sąrašas sumažėjo. Ja. O buvo momentas, kad 2 metai buvo waiting listas. 2 metus turėjai prirašytą dieną. Ja. Bet vargina, ne? Jo, dėl to ir pradėjau atsirinkinėti, nesąmonė, kaip tu gali 2 metus viską suplanuoti, turi visas pasirašyti, o holiday, kur kas bus, žinai, sorry, hebra, aš į gimtadienį neateisiu, na tai. Ja. Jo, taip nesigyvena. Sunku, jo. Fainai iš tikrųjų, kad, kažkas tai lauks 2 metus tavęs, kad padarytų tušką, kaip čia taip, žinai. Bet va. O kaip procentaliai, kiek atsisakai darbų, arba perleidi savo kolegom? Šiam 7, kokie sakyčiau. Šiam 7. Blemba, čia iš tikrųjų nemažai. Jo. Nemažai. O kodėl, nes rašo su visokiom idėjom, kiek dar iki dabar tau parašo, prašydami padaryk man širdutę ar begalybę? Tribal dar turėjau. Arba liūtą, tribalinį liūtą. Čia porą tribal, jo, liūtą visokių žvaigždučių, jo. Ateina karas nuo karto, žinai, žmonės, nesusipažįsta su prieš, tatušnikas ir prašo. Normalu, nėra čia ko reaguoti. Bet siuntinamo dabar kolegom dabar jau. O kada paskutinį kartą daryti tokį darbą? Kad walking day'ų kada turėjai? Oi, ne, aš vis tokių neturėjęs, Nepriaugo jūsų studija iki flash day'ų, kad jau nebeturite, iš ko mokesčius susimokėti. Visi pas mus tik tai pagal appointmentą, žinai, nėra tokių walk-in. Mes dėl to ir pasislėpė tokiam kampe, žinai, nieks neranda. Ne, kažkaip ramiau ant galvos, eiktų, ateina ir ten turi šnekėti pusę valandos, aiškintis, kurioje vietoje ten tu uždėti dėl 20 svarų. Gyvenimas nevertas. Tokių nesąmonių. Kaip nesąmonė, klientas yra klientas, aišku, money is money, bet žinai, kai gali rinktis, why not? Kiek skiri laiko dizaino padarimui? Arba kaip atrodo tavo pasiruošimas darbui? Nes pavyzdžiui, kad ir tas pats, kurį mačiau spalvotą tą driežą, aš nepažįstu tų roplių, bet tą spalvotą driežą. Ir ten spalvų paletė turbūt visa buvo. Tai kaip tu studijuoji prieš darant darbą tą piešinį? tą fotografiją? Anksčiau Photoshop'e, žinai, pasimdavau tą fotkę ir su pikintų kiekvieną spalvą atsirinkdavau, šonę susidėdavau tą visą paletę. Taip iš tikrųjų labai gerai yra mokytis, treniruoti savo akį, matyti tos visus tokius subtilius niuansus tarp spalvų, nes, tu žiūri, atrodo pilka, bet iš tikrųjų ten, vos ne balta. Žinai, tas būna toks efektas, kai gali apgauti tavo smegenis. Tai va, tas picking
yra labai gerai mokinti savo smegenis suprasti tų values spalvas, spalvų values. Jo. Va, ir dabar jau nebedarau taip. Išmokau taip iš akies pribinti, žinai, ten, kuo mažiau spalvų, tuo geriau. Ir paletę visą iš tikrųjų su savo susimažinau. Buvo pas mane kokia 60 buteliukų, žinai, teini, žinai, pusę valandos rankėjusi, kurią ten pasim dabar, 12 gulį, susimaišai pats su adata, dar geriau ir dar greičiau. Ir dar natūraliau gaunas, jeigu nori realizmo, tai vis tiek turi pats maišyti. Ja. Nes jos podukose, tai jos būna skirtis. Sintetinis tas atspalvis, žinai, jeigu nori natūralumo, vis tiek turi pamakalot, papurvinti, ne kažkaip. Ja. Irgi metai užtruko, daug metų užtruko, kol susimažinai, susikompaktuoji. Tus per visas spalvas, kiek reikėjo praeiti, kiek brandų reikėjo prisižiūrėti, Jėzus. O dabar su kuo dirbi? Dabar Eternal. Įsimylėjau Eternal, beveik visa paletė su Eternal. Yra dar pora World Famous, turiu ir Intenso porą, bet pagrindė Eternal. Po Samokino seminaro visiškai aš pasidaviau Eternalui, nes jisai man taip pat irgi pasakė, sako, aš su Eternal dirbau ir mačiau savo seniausius darbus, kurie užgyjo taip pat, kaip aš juos sudėjau. Ir man nuo to momentas viskas, ko reikia, nu, nes būna, žinai, brandas geras, viskas valio, bet pamatai už 5 metų, ten tas skintaunas žalias, ten, žinai, viskas išbėga. Ypač jeigu dar saulės gauna, dar kažkas, tai labai labai. O tie vat Eternalas toks, nu, stabiliausias, turbūt, sakyčiau. Jos ir ilgiausiai, man atrodo, industrijoje ir yra. Eternalas. Eternalas, Starbrightas. Starbrightas, ja. Gerai, o kaip dar atrodo? Vat labai įdomu buvo, kai papasakojai apie tą Photoshopą ir kad pikinai tas spalvas žiūrėdamas ant pikselių, kokios jas yra. Čia tikrai, aš manau, bus visiems įdomu. Čia aš net nebūčiau pagalvojęs. Labai gera treniruotė. Lifehackas. Jo, lifehackas. Visi pasitreniruokit, iš tikrųjų labai visiems reikia supratimo, nes nu, tu gali būti geras meistras, bet jeigu tau nedaina kokį ten spalvą, tai vis tik nesąmonį pridarysi. Turi ištreniruoti savo akį, matyti visus tos subtilius niuansus. Kokių dar tokių dalykų, ką dar naudoji savo praktikoje, kol išmasterinai savo darbus? Nu, ta prasme, čia ta užkulisių darbą, ne tą, kurį mes matom. Nes tą, kurį mes matom, tai pasižiūri, gražu, paspaudi like, viskas, ačiū, žinai, bet kaip dar tie užkulisiai atrodydavo tavo pasiruošimo? Daug valandų praleisdavau prie visų tų dizainų, visų tų fotkių ieškojimų. Tik užeini Pinterestą, ten 3 dienas gali būti dingę, kol susirandi kažką reikia. Tai labai daug laiko išeidavau tiem visam pasiruošimam, pamastymam, spalvų padėliojimam, žinai, nėra taip, kad pasiėmiau šitą fotkę ir padarysiu. Ne, reikia pasižaisti, pasiruošti. Tai tas turbūt daugiausiai man davė to pasiekimo, kad aš nuleidau galvą, nežiūrėjau, ką kiti daro, savo užsiėmiau ir, kaip sakant, evolvinau. Dirbi Photoshop'e ar Photoshop? Nenaudoji Procreate'o? Ai, nežinau, man toksai vaikų žaidimas. Kažkada iš tikrųjų perėsiu, nes vis tiek reikia susimažinti visą savo pakuotę. Photoshop'as, nu, daugiau to laptopo reikalauja, visko to setupo, žinai, ten, kad vakuumą kokį pasidėdė, žinai, patiriuot. Su tuo iPad'u, aš tikiu, patogiau, bet ten labiau, kai ten kažką paišai daug, žinai, ar kažkokius flashus darai. Kai užsiemi fotkiam, tau reikia Photoshop'o, nes su fotkiam dirbi. Vis tiek daugiau funkcijų. Tomas irgi dirba su Photoshop'u ir aš žiūriu, kaip jis daro, tai blemba, jis taip išmasterinęs irgi yra tą Photoshop'o. Jo, aš nesuprantu, žiūriu, nesuprantu, ką jis čia daro, karpą pridėlioja, sujungia, ten pats susivedė viskas. Geras daiktas, tas Photoshop'as šitiek metų niekas negali nurungti ir nešeitų, žinai. Bet dabar, kai paminėjai apie šitą Pinterestą, tai Pinterestas yra meistrų tiktokas. Žinai, tipo įlendi ir tu ten dingsti. Bet dabar atėjo ir Midjourney, labai daug kas naudoja. Kaip vertinti Midjourney? Labai gerai vertinti. Jo, naudoju ir labai daug naudoju, labai geras daiktas ir daugiau galiu laiko savo turėti gyvenimui, nes Midjourney viską už mane padaro. Dabar iš vis rojaus aukso amžiai, sakyčiau, artistam, kurie užsiema tatuiruotėm ir tokiam realistiniam reikalam. Tai čia 3 raidės, porą promptų, valia tavo dizainas, visi patenkinti, klientas patenkintas. Jeigu nepatinka, tai pats pasidaryk ten, žinai, ką nori su Midjourney, šis ledas. Nes anksčiau, kad pasiektų tą, ko nori ir tu, ir klientas, tai užtrukdavo labai daug laiko. Žinai, vis tiek į savo gyvenimą turi ir žmoną, ir vaiką. Norisi praleisti jais laiką ir kai reikia užsidaryti kambarį ir už durų, žinai, kad tavęs laukia, skauda širdį. Tai labai,
labai geras dabar man tas momentas, iš tikrųjų labai enjoyinu, va, šitais metais, va, kaip savo gali leisti daug laiko praleisti su šeima ir minimaliai ten pasidaryti dizainą. Netgi dabar pradėjau taip daryti, kad ryte ateini va, su klientu, sėdi prie kompo, ką nori, yra būdu ten terliuojam, darom 3 minutės. Aš tai taip irgi pagrindinės, kažkaip įdomiausia. Anksčiau, aš dabar, kai atsugu laikas, durnelis, pusę dienos dirbi ir neteina dar klientas. Jo, nusifotkini kliento, žinai, kūno dalį, ten ant jo klijuoji su Photoshopu, varai, savaitę prieš svarbiausia, visiems darydavau savaitę prieš dizainą. Padarai dizainą, ir aišku, būdavo tokių, kuriem nepatinka ir po 15 kartų reikėdavo keisti, ir tu matai, kad tu praleidai vos ne 20 valandų vien tą dizainą darydamas ir tu už tai nieko negauni, žinai. Yeah. O tas žiauriausia, o dabar atėjai į studiją, skaitliuvis įsijungia, pasidarom ir važiuojam. Super. Prieš tai paminėjai, kad buvai pas Samochino seminarė. Kas tavo idol buvo? Samochinas, visada buvo Samochinas. Aš buvau pas Samochino studijai, irgi norėjau. Tadagi, jo. Buvom nuvarę. Buvom su Spaiku nuvarę pas į studiją. Iš vis blemba užėjom. Samochinas the best. Būtė tiesiog studytė. Būtė, ne? Būtė, tiesiog ateinam daugiabūtis, atsidarom laiptinės duris, nieko. Sako, čia studija, tai sako, pasibelskit tą numeris, ten pirmas, pasibeldė pirmą aukštą, atidarom, afigienas salonas. Visas būtas padarytas studija. Bet sėdė tokį private pasidaręs. Jo, visiškai private. Tu jokio ženklo nėra, kad studija. Jokio ženklo, tiesiog būtas ir numeris 1, viskas. Tai šiaip vienas kambarys padarytas ten tapybai, žinai, ten kiti, žinai, ten bet akuienai, žinai. Higienai gerai. Ne, ten tai žmogus, nežinau, kyborgas, robotas, ten visiems reikėtų jį pažiūrėti, kiek dedication'o jisai įdeda į savo meną. Ir jis ant kiek universalus, ant visko. Jo, viską, ką jis bet kokį stilių. Japanizą įkelia ir tas plemba, be kliurkų, žinai, net linijos ir tos. Ir jis prisimė, kaip, nebuvai tai seminarai, jis rodė, kaip jis linijas daro, jis nedaro iš vieno ėjimo, jis jas po truputį. Ir tu nepasakytum, tu atrodo, kad normalus susukojau, o jis ten po truputuką jas. Tai kaip pasižiūri, nėra jam lygių. Pas ką dar buvai seminaruose, su ko dar? Tik pas Samochiną buvau seminaruose, buvau nusipirkęs Tomo Karlierį ir dar tą Aš buvau pas Karlį buvęs. Patiko, visai fainas. Aš buvau pakęs, ant kiek bičas įdėjo pastangų visą tą seminarą padaryti ten. Buvo informacijos bomba. Jo, ten afigienai. Visko, nuo pirštų detalumų, nuo visos anatomijos, nuo visko. Jis viską sukrovė į tą pakiuką ir ten... Aš buvau gyvai seminarė pas jį. Pas jį studijų Londone. Tai jis su pastolinė darė. Seminarė, bet aš nesu peržiūrėjęs. Aš jį turiu, tai reikės peržiūrėti. Šiaip labai gera informacija. Labai informatyvus, labai instruktyvus, labai gerai tave nukreipia ten, kur tau reikia, žinai. Ja, už tokią kainą aš neprisimenu, kai iš ten mokėjau. 7 PM. Jo, 7 PM, tai čia visi centai verti to, ką tu ten gauni. Taip. Gerai, o buvo, tu kaip pradėjai daryti spalvotas tatuiruotės, ar tu jau žinojai, kad eisi tuo keliu, ar dar eksperimentavai su kokiu ten, pavyzdžiui, neotradu, ar dar kažkokiais kitokiais stiliais? Ne, man iškart man nepatiko visi tie old schoolai, kažkaip... O nebūdavo konvencijose, kada tave traukia per dantį, tai davai čia nupieš kažką. Ne, nebūdavo. Arba kiti meistrai. Nežinai, būna tas bifas visą laiką, kažkaip traditional meistrų ar kitų piešėjų. Neužkliuoja, ne? Kažkaip viską gerai sukalta, linijos trūksta, ne? Ne, niekam aš neužkliuojau, neišsidirbinėdavau, nelodavau ant kitų, ir manęs nelodavo, žinai. Savo užsiėmą ir viskas, atstokit, nepatinka eikit. Tas pats ir, žinai, čia skonio reikalas, tai tas pats kažkam rokas patinka, kažkam klasika. Viskas yra gerai, visko reikia po truputį, valio, aš savo klasiką varau, realizmą. Aš galvoju, kad realizmas yra labiausiai išliekanti art forma. Nes pasižiūrėk į romėnų skulptūras, jos iki šiol, wow, nes jos padarytos idealiai pagal kūno proporcijas. Tai nesikeičia, supranti, joks flash artas jo nepakeis. Yra kaip yra ir visada taip ir bus. Tai va, tu atrodėm tas pas, jos niekada neišeis iš mados, nes tai yra, realu, tai ką tu matai gamtoje. O tie visi flashai, traiblai, tai mandalas, Jėzus Marija, visokie tie dandelijonai, močiučių mėgstiniai, kaip čia prisidaro visų tų visokių kvadratukų, balendų. Šitie sėtinai. Jo, sėtinai. Ant Bliukas ant subinė. Ne. Tam ir lazeris atsirado, žiūrėk, kiek regretina visi.
Tai ką, su lazeriu ir einam į pertrauką dabar. Labas. Visų pirma, noriu tau labai padėkoti už tai, kad žiūri mūsų podcastą. Tai ačiū tau. Dar būtų nuostabu, kad paspaustum mygtuką subscribe, paspaustum like ir jeigu netingi, gali pakomentuoti ar patiko. O dabar mūsų partneriai mums atsiuntė išsibandyti porą produktų linijų, kadangi artėja vasara, tai čia yra labai aktualu, tai turim vokišką produkciją ir amerikiečių produkciją. Taigi, gal pradėkim nuo vokiečių produkcijos, tai mes turim Tattoo Med Sun Protection Spray 50 SPF, kas yra labiausiai rekomenduotina naudoti karštom vasaros dienom, saulėtom vasaros dienom ant tatuiruočių. Jeigu jūs norite, kad jos nebluktų taip greitai, tai labai rekomenduoju šitą purškaliuką. Jis labai maloniai kvepia, labai gerai gerisi į odą, nekimba prie rūbų arba nerūbų, arba nekimba smėlis prie jūros. Tai žodžiu, jis yra labai geras, vegan friendly, aišku, kaip ir visa šita produkcija. Rekomenduoju. Ir čia yra mano labai mėgstamas produktas, tai yra Daily Oil Spray. Aišku, aš jau gal tiek dažnai nenaudoju, bet tikrai man jisai labai patinka ir man labai patinka, kaip jisai kvepia. Tai čia, kai eini nusimaudyti arba jeigu susiradai Tinderį paną ir nori eiti pasimatymą ir nori, kad tavo tatuiruotės būtų ryškesnės, ne tik paną, arba bičą, arba paną, arba bičą ir taip galima, arba bičą ir bičą. Arba paną ir paną, kaip jūs jau norėsit. Tai šitas aliejukas labai skaniai kvepia, jis išryškina jūsų tatuiruotės. Atrodo kaip ką tik padaryta. Oi, aš galėčiau tiesiog kvepinti su šito daiktu, labai man patinka. Tai irgi rekomenduoju. Tattoo Med Daily Oil Spray. O čia turim kremukai, kurie tiesiog padeda šviežių tatuiruočių gijimui. Tattoo Med Aftercare. Jeigu nežinot, ką naudoti tatuiruočių gijimui, Tattoo Med Aftercare yra jums. O dabar prieikim prie Hustle Butter. Hustle Butter produkciją aš labiau mėgstu. Nežinau kodėl, gal todėl, kad jis yra labiau iš kokosų viskas daryta. Bet tiesiog, aš turbūt įpratęs, nes čia senas brandas, labai fainas ir man labai patinka. Taigi noriu pradėti nuo Hustle Butter Deluxe. Jis yra kokosų aliejus, kokosų sviestas, aš nežinau, kodėl visi vadina kokosų aliejum, jeigu man čia yra tiesiog kokosų sviestas. Tai jį taip pat galima naudoti užsitepti ant savo tatuiruočių, kad jos atrodo truputį ryškesnės, puikiai kvepia. Jį taip pat galima naudoti ir gijimo procesu ir lygiai taip pat galima naudoti netgi darant šviežią tatuiruotę. Tai kada meistras daro jums tatuiruotę, arba jeigu jūs esat meistras, tai kad nesiuostų kraujo kvapo, labai rekomenduoju Hustle Butter Deluxe, nes jis turi visiškai kokosų kvapą, labai skaniai kvepia. Lygiai taip pat yra ir mažuose pakelėse, tai jeigu nenorite tokios didelės, jeigu norite pasibandyti, yra maži pakeliai, testeriukai, kuriuos taip pat galite mėgintis. Ir mes turim Hustle Butter Daily Losjoną. Tai čia taip pat kaip ir rodžiau jum vokišką produkciją, Tattoo Med. Tai šitas man patinka labiau. Jeigu jum nepatinka dydžio vakarėliai ir nenori daug aliejaus, tai šitas pats tas. Čia nėra jis aliejinių pagrindų, jis labiau tokių kreminių pagrindų. Labai gerai irgi įsigeria į odą. Čia man jau susimaišė kvapai, jau nebepasakysiu, bet irgi yra kokosų kvapas. Tai jeigu jums nepatinka aliejiniai produktai, tai šitas yra tiesiog kremukas, kurį rekomenduoju. Na ir mes turim Hustle Butter Tattoo Aftercare Wrap. Kada pasidarot šviežią tatuiruotę, aš rekomenduoju labai užsidėti šitą Fake Skin, Second Skin, Fake Skin, nežinau kaip geriau pavadinti. Žodžiu, užsidėti šitą plėvelę ant šviežios tatuiruotės, jeigu tą patį vakarą jūs planuojat kažkur išeiti parką, ar jums naktinė pamaina darbe, ar dar kažką darysit nešvaraus, diskanas, diskoteka, klubas, reivas, reivo vakarėliai, visokie, bet kas. Tai šitas filmas padės jums apsaugoti jūsų tatuiruotę ir nereikės rūpintis, kad ji bus nepatepta kremuku, ar bus aplieta alkoholiu, ar bus dar kažkas užtrupinta ant jūsų šviežios tatuiruotės. Tai rekomenduoju Hustle Butter Fake Skin, Second Skin, Tattoo Aftercare Wrap. Tai ačiū labai, kad buvot su manim.
Užsukite į Beauty Group LT ir ten rasit visą naudingą informaciją apie šios produktus ir dar daugiau. Ačiū labai, o dabar grįžtam į podcastą. Nu ką, grįžtam po pertraukėlės. Tai dabar apie konvencijas. Daug važinėjai konvencijų, nežinau kiek dabar daug važiuoji. Ką davė konvencijas? Viską davė iš tikrųjų. Pažintis, pripažinimas, connectionai visi, žinai, draugai, visas opportunities, viskas atėjo iš ten. Kas pradedantis ir kurie galvoja, kad nereikia konvencijas važiuoti, labai klysta. Reikia važiuoti visas, kurias gali ir rodyti savo tą veidą kiek įmanoma. Tai tikrai veikia ir tikrai atsiperka. Visi galvoja, kad ten brangu. Nėra brangu, čia tavo investicija į tavo future, žinai. Labai gerai konvencijas, visiems rekomenduoju ir visi turėtų ten važiuoti ir kuo daugiau. Viskas ten gerai su jom. Nes daugiau jaunų meistrų, žinai, galvoja, aš dar nerėdžiu, gal dar man čia gėda bus. Tik toką prasimušiu ten, žinai, ne, taip neveikia. Nes aš, pavyzdžiui, dabar iš savo šio savaitgalio asmeninės patirties galiu pasakyti, kad tą darbą, kurį dariau, žinai, jeigu būtų atėjęs klientas pasakęs, kad nori, pavyzdžiui, kažkokio panašaus darbo, aš ten tą dizainą jaučiu būčiau sumetęs, padaręs ir, žinai, ir toks paleidęs. Jisai, aišku, nebūtų buvęs blogas, bent jau mano akim, žinai, nebūtų atmestinas, būtų toks, kad abu laimingi, klientas patenkintas, aš savo darbą padariau, aš patenkintas, žinai, bet dabar toj konvencijoje, kai dirbau, supranti, ant kiek tu ekstra įdedi darbo ir pamatęs jau tą galutinį rezultatą su tuo jau visišku atsidavimu ir kaip džiugina tave tas galutinis rezultatas, o dar jeigu tave įvertina, kiek tau atneša laimės, tai labai daug duoda motyvacijos ir tada tu jaučiu studijai pradedi norėti dirbti taip, kaip dirbai konvencijai. Taip, tokia disciplina atsiranda pačiam savo darbui, žinai, tokia meilė vis tiek atsiranda, nes tu supranti, kad tu kažką gerai darai, tai kas gali būti geriau, kai tu supranti, kad viską darai ir viskas yra gerai, ką tu darai. Ir dar kiti supranta, kad tu gerai darai. Vertina, tai čia, wow, iš vis toksai paglostimas ego, aišku, ne į tai reikėtų koncentruotis, bet tai labai padeda. Motyvuoja. Labai motyvuoja, jo. O ką tu galvoji apie mažesnius renginius? Pavyzdžiui, ne visą laiką varydavai didžiausius, tik tai... Kaip ir visi pradėjo nuo tokių mažesnių, nes reikia pasirinkti pagal savo galimybės, pagal savo lygį, žinai, ten nenuvažiuosi į kokį Paryžiaus konvenciją su savo ten 3 metų patirtim, žinai, nieko ten nelaimėsi, žinai. Ne, bet nesmė laimėjime, ar ne apie laimėjimą turi menį, o apie dalyvavimą, grinai, būt tam renginį. Jo, daug mažiau baimės bus, kai tu matysi daug tokių savų, tam pačiam keliui kaip ir tu, žinai, tokie pradedantys, žinai, visi dar nesupranta, viens kito dar nepažįsta, labai gera tokia erdvė susipažinti, susijungti visiems, žinai, tokia šeima pasidaryti. Ja. Nes dideliuose renginiuose suvažiuoja, nemažai kas bendrauja. Su savo būriais, visą Hebrau, ten 10 metų į tą patį renginį važiuoja, žinai, jie ten susidraugavę, eina valgyti kartu, žinai, tu toks vienas kaip ciucikas kampe ten stovi, gal priims kas, žinai. Jo, reikia važiuoti ten, kur visi pradeda, žinai, po mažiukus tokius, žinai, pirmą, kaip pirmieji edišinai būna konvencijų, labai gerai, labai ten visus prižiūri, drąsina. Tokių reikia ieškoti savo pagalbą, žinai. Niekas tau nesutiks, kol nepaprašyti, žinai. Tai kiek dabar sau leidi per metus, kada tavo piko metu, konvencijų piko metu, kiek tu važiuodavai per metus į konvencijas ir kiek dabar važiuoji? Anksčiau važiuodavau kas mėnesį, tai būdavo po 12, būdavo ir 2 per mėnesį, bet labai greit baigėsi, nes nesąmonės, žinai, su lagaminu gyveni iš vienos į kitą, žiauri labai daug atima energijos. Nes turi ir pasiruošti, turi ir klientus surasti, visada tas stresas toks, žinai, atvažiuos, netvažiuos. Kad ir depozitą sumoka, vis tiek yra šansas, kad sakys, blemba, negaliu ir ką tu ten sėdėsi, žinai, 3 dienas be nieko. Nes ne visose konvencijose gali surasti iš karto klientą, žinai. Anksčiau būdavo tie geri laikai, kai pasidarai kortelę, žinai, aš available ir, ateinu archėpė. Ir žmonių dafiga prieidavo. Dar daugiau pinigų galėjai pasidaryti, žinai, ten kokių flešo privarydavai po 12, žinai. Ir galėdavai pasidaryti pinigų. Dabar tos dienas baigėsi, visi jau tokie atsargesni, visi iš anksto užsirašo, nieks nebeina su ta intencija pasidaryti tatuiruotės tenai, pas bet ką, žinai. Jau būna užsirašę. Nori researcho geras sakymas. Taip, visi jau pasiruošė, visi apsižiūri. Ja. Bet čia mes kalbam dabar apie tas didesnis jaučių konvencijas, nes jaučių mažesnėse vatuose, tai vis tiek
tie žmonės ateina su tikimybė, kad pasikeis. Mažesnės konvencijos, jis tokios, sakykime, ekvivalentas būtų kaip walk-in studija. Visokios liaudės ten prieis, kurie net nematė tokių dalykų, kurie iš vis net nematė tatuiruočių. Vietiniai kažkokie, tipo, kuriem tiesiog įdomu užėjti, pažiūrėti, kaip čia viskas vyksta. Tai va, ten daugiau šansų ir susirasti ir klientų, ir šiaip įdomiau, žinai. Toks įdomus vaibas, visko ten rasi, žinai. O didesnėse ten jau tokie visi stumnosim pasikėlė, visi tokie. Nežinau. O dabar tu renginius važinėjai, tu pats renkės, kur važiuoji, ar sponsoriai tau? Nu, tu dabar mokai už konvencinus išvis, ar tu nebemokai? Labai smarkiai dirbdavom su Quantum anksčiau, tai kur Quantumas surašydavo sąrašą, ten ir važiuodavo, žinai. Bet jie mokėdavo už renginius? Jo, už viską mokėdavo, jo, tai ten labai ir nesišakodavo, žinai, kai nemokamai duoda. O dabar pradėjau rinktis tokias įdomesnės, žinai, viską jau pabandė, žinai, visur pabuvęs, ten po 5 kartų jau nebeįdomu. Paryžiuje buvo mano toks labai iš tikrųjų įdomus tikslas. Aš kokie 7 metai jie važiuodavau ir man būdavo toks užsidėgymas, nu, nors kažką laimėti, nes ten lygis tai wow, virš 600 artistų, ten tas pastatas visas, vien dėl jo verta nuvažiuoti į vidų pažiūrėti. Ir va, už 2 metai atgal buvom, susirinkau tokią gerą komandą, amerikietis važiavo, anglas ir lietuvis. Parodė savo senas tatuiruotes ir visi laimėjo po vietą. Tai 3 prizus nuplėšiau vienu metu, tai ten buvo toks, wow, žinai, toks. Aš atsimenu, tu pasakojai kažkada, kad konvencijai Paryžiui kažkuris klientas sako, aš neturiu laiko pastatyti ir išvažiavo, ar ne tu pasakojai? Buvo čia prieš daugiau nei porą metų. Taip, atsidėjai 3 dienas. Kaip ten blemba, ten po prakaitų, vrai nervuojas, čia galvoju, kaip čia viskas bus, o jis tau sako, sorry, einu ir taip. Ir net neužlipo ant scendos. Ir išvažiavo. Ja, viską, per metus, žinai, viską prisižiūrėti. Tas ir užaugina tau tą skūrą tokia, žinai, kaip sakant. Ja. Kiek buvo, kad neatlaikė? Dažnai neatlaiko pas tave klientai? Ne, iš tikrųjų nesu aš ten kažkoks bučeris, žinai. Labai švelniai darai. Pats turiu ranką, tai žiauriai švelniai. Nu, ja, nėra taip. Pagalvės 2 turiu, pasirenka, žinai, kurios mėgos, dažnai užmiega hebra. Jo, būna tokių, kur jau, žinai, kiek laiko liko. Bet taip, kad va, nueitų pabėgti, neturėjau. Ja. Ar yra kažkokia konvencija, kur dar norėtum nuvažiuoti ir ją pasimti? Kur nebuvęs? Tai va dabar važiuosiu į tą Veneciją pažiūrėti, kas ten per baris, nes kažkokia įdomi bus. Ten tik kviestiniai važiuoja, ten visokie industrijos apdovanojimai bus. Tokie, nematęs dar tokių, žinai. Tai va ten įdomus pažiūrėti. Po to norėčiau į Kiniją nuvažiuoti, ten grandiozinio masto konvencija irgi, ten kaip parodė anais metais, kiek nugarų užlipo ant scenos, full backpiece, 140 dalyvių, visą sceną vien nugaras stovi, tai ten gali įsivaizduoti, kokią mastą ten. Mozaika. Jo, ir žinai, kai viskas ateina iš Čainos, tai ten kaip ir aktualu nuvažiuoti, pasižiūrėti visokių tokių naujovių, pasirinkti kontaktų, nes kiniečiai labai nori bendrauja su jais, ypač jeigu tu europietis, jie labai nori prastumti produktus ir gerą vietą tokia, žinai, susirankat numeriukų ir susipažinti su žmonėm. Tai va, Kinija būtų number 1. Dar norėčiau į Japoniją nuvažiuoti. Visai neseniai pradėjo normalias konvencijas daryti, kadangi būdavo uždrausta, ten, žinai, nelegalu. Tai va, ten jau atsidarinėja ta platforma, kaip sakykime, tos tatuiruočių pasaulio, tai va, ten būtų įdomu įlysti. Pati Japonija, žinai, dar ta kelionės. Laukiu rugsėjį, varysiu. Jo. Tai norėčiau konvenciją irgi pamatyti labai, bet jaučiu nebus. Konvencija lapkritį. Rugsėjo geras mėnesis, labai gražu ten bus. Mes irgi vieną kartą buvom rugsėjo, tie geltoni lapai, nice, gražu. O dar apie konvencijas. Ar būdavo tokių situacijų, kada tu nuvažiuoji kažkokią tai konvenciją ir koks meistras pamato, viskas aišku, kas čia laimės. Iš komentarų, žinai, kai įmetėte, labai welcome šitas meistras dalyvaus ir iš karto, visi, aš net nebevažiuoju. Zengas įma. Vieną kartą net priėjo, o čia neseniai, kai buvom, kur mes čia buvom? Birmingeme. Ukti jau dirba. Ne, tenai, tai net atėjo, sako, aš tau sakiau, komentaras, sakiau, prieš 5 mėnesius sakiau, tu bus best of show. Jo, žinau, aš buvau tą komentarą išsisaugęs, aš žinau, ką tu sakei, atsimenu. Jo, baidasi hebra. Kokie esi šlikščiausiai gavęs komentarą dėl savo darbo?
Kurių galvoju, pyragą tau į galvą. Vat panašiai, pasikėlęs gaidys, tokių būdavo, nes būtent tuo momentu, kai pradėjau atsirinkinėti, žinai, kad beleko neįimu, tai ten pasipylė komentarai, ką tu čia, blėt, mes tau darbo duodam, tu čia atsisakai daug mažinai. Nesupranta žmonės, ir negali kaltinti, viskas gerai. Nes visi galvoja, kaip customer services, tai jeigu tu čia atėjai, tu aptarnauji. Aš žinai, eičiau paskui kirpėjai ir sakytų, ne, aš tavęs neimsiu, irgi išsižeičiau, žinai, bet jo istorijas nežinau, tai viskas ten valio, viskas gerai, bet šiaip, buvo tokių įdomių komentarų. Visi, manau, mes jų gaunam. Toks jau biznis, tokia fauna, kaip sakant, dirbi. Galvoju, ar ateis toks laikas, kada sakysi, ne, viskas man ištinka, aš jau atidirbau visus konvencijas. Po biškį, kurių planus B, nes anksčiau ir vėliau rankos pradės dirbėti, nekalsi visą gyvenimą. Visi turėtų turėti planą B iš tikrųjų, kad ir ką bedirbti. Tai po biškį jau kažką dėliojamės. Nežinau dar ko, bet daug minčių, žinai, man patinka po visur pasiskleisti. Gal ten, gal čia toksai mėtais. Nėra tokio konkretaus, bet kažką tikrai reiks daryti anksčiau ir vėliau. Gal atsidarysiu kokią mokyklą, žinai, mokymų visai, manau. Gal žvėjosi. Iš tikrųjų, gidu būt. Fly fishingo gidu. Visai geras biznis. Oho, kas čia yra? Fly fishingas muselinė. Aš pats esu skraidęs į visokias Austrijas pažvėjot. Tu žvėjoji, ne, ir nori išbandyti kažkokią egzotišką vietą, kur dar nežvėjojasi. Ir būna tokie žmonės, kurie tą upę labai gerai žino ir tu su jais susiskambini, sumoki ten kažkokį mokėstuką ir jie tau visą dieną su tavim kaip su mažu vaiku. Mesk ten, mesk čia, einam ten, pažiūrėsim čia ir tokia labai graži diena susipažimo gaunasi. Pasimokai dar kažko, tai muselių ten kokio įdomaus castingo pamokėlio. Labai įdomus užsiėmimas iš tikrųjų, kas nebandys. Tai galvoju, aš pats tokių užsiims variantų, prisikviesti ten visokių vokiečių, nes pas mus labai graži gamta, labai gražios upės, nemažai žuvų. Yra, kur, kaip sakant, paganyti tos turistus, manau, visai paėtų. Tai vienas iš variantų būtų tokių. Po to ten visokių krevečių fermų prisigalvojau. Ką tik aš ten neprisigalvojęs. Žiūrėsim, kur vėjas papūs. Bet ir prieš tai nemažai visokių veiklų užsiminėjai. Ko aš tik nedarau. Jo, bet mes dar prieisim. Dabar, dar apie tas konvencijas čia pakalbėjom, tai jau kaip ir minėjau, aš irgi šį savaitgalį dalyvavau konvencijoje kartu su... Sveikinu. Ačiū labai, pasėmėm porą prizų ir vienas iš tų poros prizų buvo geriausiai sugijusio darbo. Žodžiu, paėmėm antrą vietą, tai dariau visą tokią nugarą, tai šatautas Octanisept Protect and Repair kremukui. Žodžiu, bandžiausi aš tą kremuką, atnešė mūsų partneriai pasibandyti. Žodžiu, tai ant keletus klientų nenorėjau iš karto eksperimentuoti, nenorėjau iš karto rizikuoti, ant keletus keliem klientam padalinau tą kremuką. Tai žodžiu, ir tą nugarą, aš tą nugarą realiai specialiai rašiau konvencijai ir gavęs iš 2 klientų feedbacką, kad labai geras kremukas, sakau, reikia bandyti tą nugarą gydyti su to kremuku. Tai blemba ir klientai patenkinti, ten sakė, labai gerai nugyja. Iš karto per porą dienų labai nuramina odą, nuima raudonumą, labai gerai susigeria jisai. Ir jisai nelimpa ten nei prie rūbų, kaip pavyzdžiui būna, nes jis nėra aliejinio kažkokia tai pagrindą, jis neturi rievalo, žinai, jis toks kremukas įsitepa. Labai man patiko ir kaip ir sakiau, labai nuramina odą ir labai tolygiai sugydo tą spalvą. Ten kiti būna, pradeda kažkur, žinai, tokia užsideda, kai ta limfa, jinai sudžiūna ir tokius gumulus. Ir lietuvis, ne, gamintojas? Jo, čia yra Sanovus kompanija, jie dabar pradėjo daryti tatuiruočių priežiūrai šitos kremukus, tai labai gerai, iš karto noriu pasirodyti apdovanojimą, antros vietos Best Hild darbukas, naudojau šitą kremuką gijimui, tai tikrai bendradarbiausiu, labai rekomenduoju tiek meistram, tiek klientam, nuostabus produktas. Tai žodžiu, įkelsiu aš jums parodyti nugarą, su kuria dirbom. Tas kremukas labai, kaip ir sakiau, ištolygino spalvą, nuima niežulį, nes dažniausiai tatuiruotis, kada gijimo procesu labai niežti tatuiruotis. Tai tas kremukas jisai neužkemša ir porų, ir niežulį sumažina. Tai žodžiu,
toks. Mes įkelsim ir nugarą, aš parodysiu šitą darbą, kad matytų mūsų žiūrovai, kaip sugyja, parodysiu visą tą juodą spalvą, nes visi daugiausiai buvo nustebę, ant kiek buvo gerai sugyjusi juoda spalva, nes kai rodžiau tą vaizdo įrašą, tai ta nugara labai daug juodos turi, labai tolygiai gražiai juoda spalva. Žodžiu, ir viskas, ir tiek. Pridėsim QR kodą, pridėsim puslapį, kur galima išbandyti šitą produktą, o jeigu norėsit, galite susisiekti su manim, kažkaip susiderinsim. Tai va, tiek. Pabandykit, tikrai labai geras kremukas. Tai nueinam dabar jau nuo tatuiravimo. Žinom, kad turi ir apskritai dar kitokį labai spalvotą gyvenimą, turėjai labai daug įdomių patirčių. Tai viena iš tų patirčių, žinom, kad teko dirbti kartu, grot, koncertuoti su Soliariu. Kas čia per patirtį? Aš nebuvau girdėjęs, kol Doncė nebuvo pasakęs šitos. Ja, mes su Soliariu mokykloje susipažinom, nežinau, 8 ar 9 klasėje būdų mokėmės. Nu, jisai prie tokio meno buvo, aš prie meno būdų nupūšę tokie, žinai. Susimetėm, jisai dainavo, aš su gitara grodau. Karolį dar tokį pajungėm, bosistas buvo. Nu ir sukūrėm tą grupę. Aš pažnorėjom Orion pasivadinti. Po to Soliaris va gimė. Koncertuodom mes nemažai, iš tikrųjų gerai, ten buvo paėję Lietuvoje, po visur važinėdom. Tai va todėl ir netatuiravai tą laiką, ne? Kiek laiko truko jūsų gastrolėm? Neatsimenu, virš poros metų, tai tikrai. Ja. Kur jisai buvo? Jisai buvo Kelias į žvaigždės ar kur dalyvavo? Aha, visur Itlandžiai. Bet čia jau buvo prieš ar po jūsų? Po. Čia buvo po jo, nes mes dar mokyklos laikais pradėjom, tai jis dar niekur nesišvietė. Jo, po to jis ten pradėjo rimčiau užsiiminėti, kai ir ten tų dainų prikūrėm, nes iš pradžių nieko nebuvo, jau tuščias. Ja. Koks buvo jūsų įsimintiniausias koncertas? LNK studijai tėvo dienos proga koncertavom, žinai. Buvom sukūrę gabalą. Ten labai smagu buvo. Kaune didžiulė šventė buvo, prisimenu. Šiauliuose po visokius naktinius klubus trankydavomės, ten irgi įdomu būdavo grįžti ryte, nesupranti, kur buvęs. Fainai buvo. Kol mama velnių nedavė, sako, blėt, susitvarkyk gyvenimą, nes ne ten eini. Ir ačiū iš tikrųjų jai už tai, nes nežinia, kur aš dabar būčiau, žinai, su tokiais gastroliais. Ja, gerai iš tikrųjų. Faina buvo, viskas valio, bet, žinai, verčiam kitą puslapį, važiuojam toliau. O nepasilgai tų laikų gastrolių? Iškai pajudėti. Aišku, pasilgai, smagu, laisvė tokia, darai, ką nori, važiuoji, kur nori. Žmonių daug aplinkui, dėmesio, ko daugiau nori, kai jaunas, žinai. Dabar subręsti, supranti, kad kiti dalykai yra svarbesni. Tai viskas savo laiko, aš manau, viskas pas mane klostėsi gerai, tada, kai reikėjo, žinai. Viskas valio, patenkintas, nesigailiu nieko, ką dariau. Viskas super. Nu, wow, su Soliariu tai tikrai aš čia buvau nustebęs. Studija turėjom įrašų pas mane kambarį. Kaip atrodė jūsų gastrolės? Ar jūs buvote rockstarai, ar jūs ten nuo... Tais laikais gerai, iš tikrųjų labai mus mylėjo tas mergaitės, viskas valio būdavo. Ir parašiukus dėdavo ir viską. Net man, žinai, kaip gitaristai sako, parašiuką, dažnai patsanas visas seilėtas. Testosteronas sukilęs, jaunas, karštas kraujas. Ja, buvo faina. Gerai, iš tikrųjų, labai smagus laikai. Ką dar tokio esi, ką dar darai? Kas dar buvai? Tai kaip ir sakiau, visokį velnį prisigalvodavau, net medį drožinėdavau ir tokiais dalykais užsiminėjau. Irgi įdomi patirtis. Viską darydavau, molį lipdydavau, muziką kurdavau, ką tik man. Žodžiu, visą laiką tave lydėjo menai kažkokie tai. Jo, visada į tą pusę linkau, su matematika man nesidraugavo. Fizika iš tikrųjų žiauriai gerai sekėsi, kažkaip stebėtinai įdomiai, bet matematiką skaičiuot man. Tai aš ir nesiparinau, ir mokytojas nesiparinau, iš tikrųjų labai dėkingas savo mokytojui matematikos, nes jis mane išgelbėjo nuo 2 metų, ten, žinai, mokyklos laikais, jis jau suprato, kad pas mane ten tas pusrutulis neveikia, ir jis mane ten pasodindavo į galą, tu ten paišyk, ką nori daryk, žinai, pasiimdavo sąfinuką, pasižiūrėdavo, kad ten parašydavo tą minimum 4 ar koks ten būdavo 5. Ir aš tikrai manau, jis ten kažkaip suveikė, kad praslydo man tas matematikos egzaminas ir viską aš silaikiau ir baigiam tą puslapį mokyklos. Dėka jo, iš tikrųjų daugiau tokių mokytojų, kurie supranta, kad ne visi žmonės
Gali viską mokėti. Gali pereiti per tą mokymo sistemą, nes jinai tikrai yra tokia supuvus, pasenusi ir outdated, kaip sakant. Yra visokių žmonių ir pagal juos reikia pritaikyti, kur juos nukreipti, kurie linkme. Va taip turėtų būti iš tikrųjų mokymas. Tavo talentą atskleisti, o ne nubraukti. Žinai, aš irgi buvau kairė rankis ir mane muždavo suliniuoti, kad aš su kairė rašau ir mokydavo su dešinė. Iš tikrųjų visai gerai, nes dabar su abiem galiu viską daryti. Tai irgi geras variantas. Bet šiaip pats faktas, kad tave ten daužo, nes su ta ranka rašai, tai žiauru. Absurdas. O tai su kuria ranka dabar dirbė? Su abiem galiu tatuiruoti iš tikrųjų. Rimtai? Tu bet piesus, kad bandęs. Esi bandęs su dėmesėlė? Pasiemi tatuiruoti ir, žinai, ten varai, ten kokią nugarą darai, ar kokį papą ten tatuiruoji ir, būna, neina užkišti, ne, tai pasiemi kitą ranką, visiems iš tikrųjų rekomenduoju. Nėra sudėtinga, reikia tik biškį pasibandyti tokiuose vietose, kur nekritiškai. Galim šiandien to padaryti tatuiruoti. Aš turiu biškį pasieksperimentuoti čia vieną. Kairė ranka, ne? Su kairė ranka šauna. Įpratimo reikia. Abi rankas turint, abi ir naudok. Operatorių. Kas jums neaišku? Jeigu jums nesigauna su dešinį, pabandykite. Gal nebandėt, jo. Gal su kairė geriau gausi. Tai imk kitą ranką, pabandyk. Gal kita nedrebės. Gal tave irgi vaikystėje užgožė, žinai, daučia su liniu. Gal nesimeni, pasąmonė užskleidė ir viską. Reikia viską bandyti, kas duota. Ir šiandien sužinojom tokį labai įdomų faktą. Ketini grįžti į Lietuvą? Metas atėjo. Metas 15 metų Anglijoje prakirmėjau ir nusprendėm grįžti į Lietuvą. Iš tikrųjų, čia už porą savaičių viskas pakuojam, dingstam. Aš dirbsiu čia Anglijoje, neuždarau aš tos studijas Anglijoje, bet daugiausiai turbūt praleisiu laiko Lietuvoje. Kiek dabar pas tave čia Anglijoje meistrų dirba šitoje studijoje? 4. Tai liks 3 meistrai, turėsi savo vietą paruoštą, tai turėsi savo tokį regular income. Pradžiai vis tiek nebus taip, kad žinai, iškart krūvo klientų pas Lietuvoje. Bus. Ne, reikia realistiškai žiūrėti po truputį. Visada turi būti planas B, tai kažko nebus, tai grįšiu į Angliją kažkiek padirbsiu. Vis tiek čia reikės visus tos nedabaigtukus užbaigti, žinai, pas klientus ir ten nugaros ir kojas vaikštą nepadarytas. Užtruks laiko tas perėjimas. Bet jo, ilgainiui, manau, užsidarys. O kas įtakoja šitą sprendimą? Vaikai? Jo, daugiausiai įtakos turbūt turėjo dukra, jau 2,5 metuko to bus. Ir jau pradėjom galvoti, kažką reikia. Darželis, kur vesti? Darželis, mokykla, jo, aš kažkaip nelabai matau jos, kad jinai čia mokintųsi Anglijoje. Lietuvoje vis tiek geriau savo kalbą, giminės visi aplinkui šalia, kažkaip, man atrodo, daug laimingesnė bus Lietuvoje. Ja. O kada norės, galės grįžti visada čia pasibaigti mokslus ar kažką. Iš tikrųjų galvom daryti homeschoolingą, nes man tas mokyklas, žinai, kaip trauma liko. Ja, aš manau, homeschoolingas būtų visai nauda. Ir pats gali keliauti su visa šeima, kur nori dirbti po visą pasaulį ir visi laimingi. Ir šiaip daug įdomesni vaikai užaugo, pradingesni, kurie pradėjo mokslą namie saugiai, o nebuvo išmesti į klasę, ten sutraumuoti, žinai, nuspardyti. Suliniuotė daužytas, kad ne per ranką piešė. O, nedaug dievė, žinai. Lemba. Čia aš nudėčiau. Aš žinau, man vaikas grįžęs iš mokyklos pasakytų, kad taip atsitiko, tai... Dar tokia balta buvo, tokios pigios, tokios kietos plasmasės, ta liniuotė tokias tu. Kaip tu atsimeni, ta prasme? Tai tu irgi atsimeni. Tu irgi atsimeni, jeigu mėlynais ranką vaiką. Aš manau, būtų irgi atsimeni. Atsimintam viską, jau. Tai jo, Lietuva, viskas gerai su Lietuva. Pasikėlė Lietuva labai džiaugiuosi už savo šalį. Laikas grįžęs, viskas išgražėjo ir žmonės, visas mentalitetas pasikėlė. Gražu, faina, ta prasme, reikia grįžti ir atiduoti tai, ką aš išmokau Lietuvai. Tu jaučiu tokią daug. Dėl to ir galvoju, gal atsidaryti kažkokį tai mokymo centriuką, kažkaip, nežinau, arba privačius seminarus daryti. Kažką sugalvosim. Laukia? Labai laukiu, jo, aš tikrųjų dieną skaičiuoju. Ant Joninių grįžtam, tai važiuosim į Kernavę. Oi, kaip faina. Labai gražu Kernavėj. Jo, ta gamta man tai ten viskas yra vasara. Jo, jokie pinigai neatpirkti. Tai vasarą esi pasilikęs, jaučiu tokia biški laisvesnė, kad galėtum pasimėgauti Lietuvą. Jo, dabar 2 mėnesių viskas, telefoną išjungiu, numetu į šoną, pasiėmu savo valtelį ir pasileidžiu nerim, atsipalaiduot grinai. Jo, net žmona sakė, jau aš prie tavęs nelysiu, žinai, pasiimsiu vaiką su savim, kiek tau reikės laiko, žinai. Yes.
Dream come true. Nu. Geras. Bet kaip smagu klausyti, kai dabar yra tokie žemiški dalykai, žinai, čia nevažiuoti man kažkur į Japoniją, pabūt kažkur į Ameriką, žinai, Grand Canyon, o pasidžiaugti Lietuvą. Nes mes turim nuostabią šalį, žinai, ir geografiškai jinai labai geroj vietoj, mes neturim nei tsunamių kažkokių, nei tornadų, nei audrų. Turim viską išskyrus kalnus. Mes turim tik Jobaną Rusiją. Šitą turim. Kopos, jūra, ežerai, miškai, viskas, ko nori, viską turim. Tobuliau negali būti. Ir tos vasaros, vis tokios nuostabios, vakarė tas vėjas nurimsta, balionai kyla į viršų, svirpliai čirpia, ko tau daugiau reikia. Kepeliušą užsėmė, šašlyką raitai. Uodai kanda. Tas erkės, svarbu neužsikrėtusias būti. O kaip žmona reagavo į tavo šitą siūlymą, ar čia jos idėja buvo? Jinai mane, kai 10 metų ėdė, kada grįžtim. Daėdė. Ir jo, daėdė, bet paradoksas tas, kad dabar jinai pati sėdi ir jau nervuojasi, o kaip čia, žinai, negi jau rimtai grįžtam ir tokie mėtytis pradėjo, aš tai jau susitaikiau, žinai, o jinai atvirkščiai dabar, o gal čia liekam. Jo, bet ne, iš tikrųjų, nelabai čia liko. Taip, bet kada, jeigu sugalvotum kažkada ateitį gyvenime, nėra. Mes važiuojam porą metų pasižiūrėti, kaip čia seksis, nesiseks, važiuosim kažkur kitur. Lianu, nu aš nemanau, pas tave čia atskrenda klientai iš kitų šalių. Jo, prieš 2 savaitės įsivaizduok, atskrido iš Aliaskos. Dėl manęs atskrido iš Aliaskos 2 dienas. Oho. Nu, aš irgi pats apakau. Ko jie ten tarp kailinių gyvena? Tai čia tau nėra didelės skirtos, daskris dar į Lietuvą. Pas mus senais laikais sniego, tokia galva tik išlinda. Ne, pripasakoju istorijas, su lokiais ten, su visokiais šeškais ten jas gyvena. Ne, tu savo, geras ir atvarė tatuškė. Ką jie ten dirba? Kažko gyvena? Oil. Nafta. Daug naftos grįžinių, miškai, visas tas natūralus, žinai, visi natūralūs dalykai, žvejyba. Visokie salmonai, viską iš gamtos siurbia. Nu ir yra iš ko siurbti, ten iš tikrųjų tokia tundra amerikietiška. Čia jau daug žino žmonių, kada grįžta? Nemanau. Daug iš lietuvių klientų žino. Nelabai aš kam skelbiuosi, nes dar toks, žinai, nežinau kaip čia bus, tai taip toks 50-50, bet čia, manau, gera proga visiems. Ir dar sugalvojai dar palisėti porą mėnesių. Jo, ir kad nepradėtų rašinėti skambinti iš karto visi, kaip įpročias. Kaip reikės ten pasiskelbti, kažkaip per žinias ar kur. Nu, aš manau, kad čia jau mes irgi kažkiek prisidėsim prie to, kad žmonės sužinotų, tai iš karto gali šatautą padaryti, kur bus galima tave rasti. Jo, dirbsiu pas Mielekę Kateriną, AKM Statų Vilniuje. Jo tenai iš pradžių rezidentuosim, žiūrėsim, kaip ten seksis. Tai va, tai pas Kateriną AKM studijai rasit Jurgį Mikalauską, vasarą netrukdykit jo. Duokit pažvėjoti žmogui. Duokit žmogui pažvėjoti. Nebent kartu norim su muselinė, tai prašom. Taip. O dabar dukrytė, sakė, 2,5 metų. Ar yra tas toks biški slaptas, kad, o gal bus tatuiruočių meistrė? Nu, visada turi kažkokį norą tokį išmokinti, bet nebūsiu tas, kuris ten spaus. Ne, žiūrėsiu, kur pati nori, ten tegul eina. Man svarbiausia, kad jaustis tokia laisva, žinai, jokio spaudimo, vat, norėjau ten, ėjau ten, norėjau čia, pabandžiau ten. Aš irgi toks mėtis duosi po visur, tai ir man tai labai patiko, nes visko galėjau pabandyti ir dėl nieko nesigailiu, žinai, nėra to tokio, o gal reikėjo tada, žinai, o gal turėjau tą padaryti. Nėra to tokio jausmo ir manau, tas jausmas yra pats geriausias, kai jį su savim nešiojas ir tu ramus širdį, žinai. Visko pabandžiau, visur pabuvau, valio, pasirinkau tai, ko dabar noriu. Tai va ir jai to pačio linkiu ir nespausiu, kur norės tenai. Ir manau, tas homeschoolingas ir dėl to bus turbūt geriausias sprendimas. Nesam nusprendę, bet manau, geras. Aš niekada nebuvau apsvarstęs tokio varianto, bet čia nublemba idėja. O brangus reikalas? Ne, nieko nekainuoja, tau ten duoda tą tokį visą medžiagą, kaip sakant, visą tą eiliškumą, ką daryti, ir viskas, sėdinami užsiminėjai. Nice. Ir būtent, kad tu gali būti, kur nori. Iš tikrųjų, noriu pakeliauti, žinai, kaip ir Danis anksčiau darė, prisimeni, žiemą Lietuvoje, žiemą Tailande, vasarą Lietuvoje. Tai aš irgi vaikai irgi mokydavosi. Taip, važiuoju savo džiunglėse, skaitai tą ABC, kas gali būti. Aš blemba atsimenu su Daniu Tailande. Mes su Daniu prieš Tailandą, prieš vieną iš jo kelionių į Tailandą, dalyvavom Maltoje tatų konvencijai. Ir žodžiu, aš buvau pasiėmęs savo klientą, bet aišku, ten buvo mano tokia kaip ir pradžia, nu ten, žinai, nesvarbu. Tai
Ir sugalvoju žoskai užtūsinti. Blemba, aš taip užtūsinu ir visą ten tą savaitę, kur mes buvom, jie manęs nematė, kaip aš atrodau normaliai, žinai, ta prasme, dėjau ten jau pilną programą, žinai, visur, varinėjom ten su tuo klientu. Ir kažkaip taip Danis sakau, davai man čia padaryk, ženklą, žinai, ant gerklės, tipo, labai aš čia noriu. Nu, sako, jo, gerai, kažką padarysiu. Ir nepadarys man ten to, aš ten ir pratūsinu, ir daugiau ten kažkaip nebeprašiau. Ir po to, po kokių gal 2 metų laiko, aš jau toks ir pats seslesnis, žinai, pasidaręs ir viską. Ir Danis buvo tuo metu Tailande. Aš pasiprašiau, tai tipo sakau, davai aš atvarysiu, tipo atostogų. Jo, ir mes nuvarėm su žmona, žinai, pas juos, jie ten jau gyveno. Ir kai nuvarėm, paskutinę atostogų, mes ten labai gerai praleidom laiką, varėm ir snorklint, ir žvejybą tą povandeninę, žinai, jis ten visokių tokių parodė dalykėlių, pakeliavom, pabuvom, aš ten įdegęs, kaklas raudonas, viskas raudona, priliest negali, žinai, perdegęs, perkepęs. Ir paskutinę dieną, sako Danis, nu žinok, aš manau, kad tu dabar jau esi užsitarnavęs to ženklo ant gerklės. Ir aš tau dabar padarysiu. Ir paskutinę atostogų dieną mes pasitem toj chatui, karštą, prakaitas bėga, jisai paėmęs 2 taburetės, aš ant tų 2 taburečių, va taip atsibūdė, o tai va, ir jis mane su koilu bado, tai 4 valandas. Buvo hardcore, bet užsitarnavau, užsidirbau. Nu, bet fainai, va, gerai, nice. Ne, gerai keliauti. Aš irgi užsitarnavau, šitoj pusėje turiu tokią kaukolę su maorių ženklais. Aš visada sakydavau, Maoris turi padaryti maorį. Taip. Ir visų pirma turi priklausyti tam traibui, kažką ten veikti, nežinai, o tada viskas valio. Bet šitą dariausi Havajuose pas tikrą maorietį, tai užskaitau. Blemba, nu va čia experiences. Nu, va jo, tokie experiences lieka gyvenime. Aš tau po to parodysiu savo vieną rilsą su maoriu, tą turėtum. Ne. Jo, kokį ten esu padaręs. Okay. Tai va, blemba, labai man patiko. Labai geras pokalbis, labai iš tikrųjų sužinojau dalykų, kuriuos pritaikysiu ir savo, ypač ten tas Photoshopas ir gilinimasis į tuos visus darbus. Sužinojom ir gavom ir gerų naujienų, kad grįšiu į Lietuvą, tai labai smagu, kad papildysi mūsų visą tą tattoo community, bendrausim, susitiksim, darysim kažkokius tai susiėjimus, tą patį kalėdinį vakarėlį, tattoo karma kempą lauksim labai. Tai labai ačiū tau, kad atėjai. Ačiū tau, labai smagu buvo. Nuostabu. Labai ačiū. Nice, ačiū tau, smagu. Ačiū. Ura.